Labas rytas, mėly pirkiautojai, su jumis Gintautas Virškevičius, Teletrade TRSK vadovas, na ir šiandieną kovo 9-osios ketvirtadienio naujienos ir įvykiai, trumpa apžvalga. Vakar išėjo keletą apžvalgų ir visų pirma, tai reiktų pažymėti būtent naftos atsargų pokytį, kuris, na, stipriai išaugo. Ir to pasekoje šiandien jau galiu pasakyti, stebėjau naftą, kuri nusileido net iki 50 dolerių. Už barelį ribos, tiesa, truputį dabar nafta prekiaujama ties maždaug 50,5 dolerių už barelį riba. Ir iš esmės tai buvo vienintelis, bene vienas iš pagrindinių aspektų, dėl ko Kanados doleris taip pigo vakar. Išėjo šiandien keletas naujienų, tai jau darbo užmokesčio augimai. Japonijoje tas augimas, na, nesulėtėjo ir tai yra gerai. Gamintojų kainų indeksas kilstelėjo netgi daugiau negu tikėtas, iki 7,8%, na, o infliacija susitraukė iki 0,8%, kas, manau, na, nėra labai gerai. Tokia Kinijai. Dar išėjo jau Šveicarijos bedarbystės naujiena, na, nedarbo lygis šiek tiek susitraukė iki 3,6%. Na ir tai, sakyčiau, šiek tiek teigiamas poslinkis pačiai Šveicarijai, nors iš esmės jisai nieko labai stipriai nekeičia. Svarbiausia šios dienos naujiena, tai 14,45 Europos centrinio banko sprendimas dėl palūkanų normos. Palūkanų norma, kiek planuojama, jinai tikrai nesikeis. Na, o vėliau 15,30 bus esminis momentas, kai Europos centrinio banko vadovo Mario Draghi spaudos konferencija. Čia mes galim pamatyti stipresnių judesių, tiek į viršų, tiek į apačią. Na ir tas kainos išsibarstymas šiandieną galėtų būti daug stipresnis, ypač valiutų poruose su euru. Vakare importo kainų indeksas JAV, na ir pirminės paraškas bedarbių pašalpoms gauti iš JAV. Vėlgi, vakar dar viena buvo labai tokia svarbi naujiena, iš karto parodys tai, dirbančių kiekį pokytis pagal ADP, ir jeigu planuota buvo, kad papildomai bus įdarbinta 190 tūkstančių žmonių, mes turim faktiškai turbūt 11 metų rekordą, 298 tūkstančiai naujų darbuotojų dirbančių, ir tai yra be galo geras rodiklis, kuris sako, kad, na, daugelis net jau iki 100% kelia tikimybę, kad palūkanos bus pakeltos 15 dieną, tai yra kitą trečiadienį. Na, o tai taip pat mums sufleruoja, kad JAV doleris, na, turėtų brangti ir bedarbystė penktadienį turėtų išeiti gera. Kaip matome, euras krito ir krito jau kelintą dieną iš eilės ir tas kritimas realiai yra sąlygotas būtent tų gerų naujienų. Kalbant apie šiandieninę spaudos konferenciją ir šiandieninę Europos centrinę banką, aš pasistengiau biškį daugiau susirasti tokių įdomių dalykų. Tai šiuo atveju galiu pasakyti, čia vėlgi yra visi pastarieji rodikliai eurozonos ekonomikos. Na ir jeigu taip žiūrėt, tai mes matom bendrai viskas yra juda teigiamo linkme. Kažkas yra neutraliai, jeigu apie vartojimą tas toksai yra neutralus, kažkas yra geriau, kažkas yra blogiau. Žiūrim Vokietiją ir eurozonos bendrai rodiklius. Tačiau, na, sakykime, vartotojų pasitikėjimo indeksas yra prastesnis, bet jeigu kalbam apie mažmeninius pardavimus, jie jau nebekrenta taip, kaip krisdavo prieš tai ir tie rodikliai gerėja. Jeigu kalbam apie bendrą, sakykime, darbo rinkos pokyčius, tai bedarbystė traukiasi viso Europos Sąjungoje, ne tik Vokietijoje, ir tai yra tikrai teigiamas pokytis. Infliacija, jinai, irgi auga, ir jeigu pasižiūrėsit, bendra infliacija jau siekia 1,8%, tai labai didelis padidėjimas nuo 1,1, ir čia viskas rodo kaip ir kilimą. Na, o verslo aktyvumas, sakykime, tai yra būtent tie kaino indeksai gamybos kitose srityse, šiuo atveju po truputį kai kas kyla, kai kas, na, apklausos rodo galbūt, kad ne visai kilimo, bet iš esmės toks, na, nėra tokio apsisprendimo. Na, o patys indikatoriai, tai matom, DAX'as yra Vokietijos pagrindinis indeksas, tai kyla ir Vokietijos 10 metų obligacijų paimingumas irgi kyla, kas rodo, kad viskas eina į teigiamą daugiau pusę negu neigiamą. Na ir
suprantama, Mario Draghi, žinant aspektų, žinant jo bendrą, sakykime, tendenciją, jisai kalbės greičiausiai apie tai, kaip, na, neplanuoja kol kas nuiminėti jokių ir obligacijų supirkimų, tai yra pinigų spausdinimo tos programos, kuri nuo kovo mėnesio jau bus paskelbta, kad bus 60 milijardų vietoj 80, kuri buvo prieš tai. Na ir tai iš esmės stengsis tai greičiausiai euro kainą numušti žemį. Kaip bus, mes pamatysim. Aš asmeniškai sakyčiau, kad tikiu, kad gali kaina šiek tiek pakristi, tačiau čia yra stiprus jau palaikymai ir 1.05 yra stipri palaikymo zona, todėl gali tiesiog būti spigliai žemyn. Kiek jisai galėtų būti žemyn? Na, jis gali iki 1.04 būti, netgi iki 1.0450. Tai vėlgi spigliai greičiausiai bus žemyn, o po to investuotojai gali pradėti pirkti eurą, kuris, na, šiuo metu jau gali ir atrodyti gana patraukliai, žinant, kad rodikliai, na, grįžtant prie rodiklių, daugiau mažiau yra neutralūs arba teigiami, tai yra būtent pirkimo euro. Tai jokių investuotojams baimintis kažko ne, vis tik tai Europos Centrinis Bankas irgi nelaikys iki, sakykime, be galo ilgai tas žemas palūkanas neigiamas, nes matant ekonominį augimą, anksčiau ir vėliau jau bus paprašyta, na, jie patirs spaudimą iš Europos Sąjungos, iš Europos eurozonos dėl palūkanų būtent kelimo ir griežtinimo tonų. Jena vėlgi pigo. Aš šiuo atveju, kas yra įdomu, kad pigo nepaisant iš esmės kritimo kai kurių akcijų indeksų, na, tiesa, Vokietijos indeksas vakar netgi ir kilo, tačiau tas kritimas sąlygotas daugiau to, kad atpigo žaliavos, ir nors tai ir teoriškai būtų Japonijoje lyg ir gerai, tačiau žaliavų pigimas į vienareišmiškai paveikia paties dolerio kainą ir čia daugiau yra ne tiek jienos pokytis, kiek paties dolerio brangimą. Na, ši valiutos pora, sakyčiau, duotų momentų nėra palanki prekybai ir reiktų ieškoti kažkokių kitų instrumentų. Na, tas pats, kad ir svaras. Svaras krenta kelintą dieną iš eilės, krenta daugiausiai dėl to, kad neaiškumas yra dėl Brexito. Vakar buvo paskelbti nauji biudžeto, sakykime, buvo formuojamas pavasario biudžetas ir bendra tendencija gavosi ta, kad jie, na, sumažino 23 milijardais skolinimosi, tai yra 23 milijardus svarų skolinimosi programą, tai yra skolinsis mažiau, mažiau skolinsis, na, biudžeto deficitas irgi, jisai, na, deficitinės, beveik 2,5% yra biudžeto deficitas. Tai vėlgi nėra kažkokie teigiami poslinkiai Didžiai Britanijai ir daugelis galvoja, kad jinai pajus tą tikrai Brexitą jau maždaug po metų, ne dabar, nes dabar jie vis dar yra Europos Sąjungos pilnateisiai nariai. Todėl investuotojai bando atsikratyti iš tikrųjų svaro, neiškumai dėl Škotijos referendumo, neiškumai dėl Europos Sąjungos piliečių teisių. Tai vėlgi stumia investuotojus pardavinėti svarą ir bent jau jie tie visi dalykai neigiamai veikia svaro, todėl svaras artimiausiu metu, manau, kad kristi dar galėtų ir netgi 1.21 nėra ta kaina, ties kurie galėtų sustoti, galėtų nukristi ir iki 1.20 ir galbūt netgi iki 1.18. Šveicarijos frankas pinga kartu su euru, nieko čia stebuklingo nėra, tiesiog šiuo metu yra stiprus doleris. Kas liečia Kanadą, kaip jau minėjau, Kanada pinga JAV dolerio atžvilgių, na, pinga jinai apskritai, ryšim su tuo, kad nafta jau nukrito nuo 55, galima sakyti, dolerio žymos iki 50 ir panašu, kad, na, visos žaliavos apskritai pastaruoju metu atpigo. Net jeigu ir pasižiūrėsim auksas, jisai irgi lygiai taip pat krenta. Na ir tai tom žaliaviniam valiutam nėra į naudą, jos visos pastaruoju metu pigo ir pigo turbūt bene labiausiai. Čia kalba eina ir apie tą patį Naujosios Zelandijos doleris. Na, jeigu čia buvo galima gana nesunkiai prognozuoti, ir aš turbūt jau ne pirmą dieną sakau, kad tai yra valiuta, kurią logiška būtų pardavinėti, kadangi ir Naujosios Zelandijos ekonominiai rodikliai nėra įspūdingi, na, o pastaruoju metu dar tas įdėjo tai, kad ir pieno produktų kainos irgi tarptautinėje rinkoje krito.
Tai vėlgi mes matom, kad bendra tendencija yra kritimo, na, artimesnis toks palaikymas yra maždaug ties 0,6860. Sakykime, čia toksai yra savaitinis palaikymas, tačiau manau šiuo atveju gali ir šį palaikymą gana nesunkiai pramušti, kadangi teigiamų bent jau dalykų aš čia nematau, o doleris šiuo atveju netgi planuoja pasikelt palūkanus, kas šią valiutų porą stumia žemyn ir vis tik tai aš asmeniškai tikiu, kad mes galim tikrai iki 0,67 netgi nukristi, tai yra apie 200 punktų nuo dabartinės kainos. Australijos doleris panaši situacija, nors šie ekonominiai rodikliai yra geresni, tačiau metalų kainos krintančios pastaruoju metu ir jos, na, sakykime, ir to paties aukso kaina krintanti stumia šią valiutą žemyn, tuo pačiu stiprėdamas doleris irgi neleidžia Australijos doleriui pakilti labiau. Taip, dar kovo pradžioje tai buvo bene labiausiai pabrangusi valiuta iš visų pagrindinių valiutų, tačiau dabar mes matom, kad stafetė perėmė doleris. Euras jena čia vėlgi nėra kažkokių, sakykime, aiškesnių, kaip ir su Šveicarijos franku jena. Poslinkiu vis tik tai visi šiuo metu žiūri į dolerį ir jiem įdomu, kaipgi bus su tom palūkanu. Euras GBP matom nedaug pritrūko iki to 0,87. Aš tik traktuočiau, kad beveik pasiekėm 6 punktų pritrūko. Kita vertus mes galim pasiekti net ir šiandieną arba rytoj. Na, šiandien mes žinom, kad Dragis kalbės ir čia, sakykime, spyglį tiesiog mesti Dragio kalbos metu apie 50 punktų, net ir šitoj valiutos poroj, kur yra bene lėčiausia. Mažiausiai judanti tikrai nieko nereiškia. Taigi, nepaisant to plaktuko, tendencijos vis dar truputį išlieka viršui. Na, jeigu kas nors labai norite pardavinėti, tai bent jau 0,87, 0,87, 0,5, bent jau šita vieta būtų, manau, daug geresnė negu dabartinė kaina. Na, tiesa, tam tikru atveju yra nedidelė tikimybė, kad tos aukštesnės kainos galim ir negauti. Kągi, tiek būtų, laukiam Dragi, tam pasiruoškit, daug sandorių su eurų tuo metu neturėkit, nes greičiausiai, kad gali rinka gana stipriai sujudėti. Tiek būtų šiandienai, visiems linkiu geros nuotaikos, geros prekybos ir sakau iki.